Labas, garsiai žiūrovė. Penktadieniais man nėra nieko maloniau, kaip sveikinti su tavimi ir žinoma šios fantastiškos laidos svečiais. Na, o jie šiandieną atėjo tikrai ypatingi. Tai yra duetas, kuris labai talentingas, labai puikiai žinomas jau visiems, bet atlieka dainas ir kartu, ir atskirai. Tai šiandieną ir panardysim po jų tuos du atskirus ir vieną bendrą kūrybinį pasaulį. Tai sveiki, Alekna ir Otrėja. Labas. Labas. Labai malonu, kad atvykot. Jau tu ne vienas atvykai su dama. Su kompanija. Pastiprinimo man reikia. Na, jau tikrai reikia, aišku. Tu visada su gražiomis damomis atlieki kūrinius, kuri ir tos vaizdo klipus matome ir pagaliau matome ir tave čia ne vieną. Tai tikrai labai sveikinu ir labai įdomu, tiek man, tiek, aišku, žiūrovams bus labai susipažinti su tavimi, Otrėja. Ir beje, jos vardas yra Ugnė, kas dar nežinojo. Nes jūs ir tik Otrėja ir žiniasklaida, visi tik taip apie tave rašo. Taip, taip būtų. Paslaptis atskleista, aš esu Ugnė. Esu Ugnė, labai malonu susipažinti. Malonu, sveika, labai. Įsitaisyk. Ačiū. Tai jūs, mėlėjai, esate na toks kaip ir yin ir yang tandemas, galima sakyti taip, kaip kokie, na, Selas ir Eleonora jų taikos laikais, kaip Lady Gaga ir Bradley Cooperas filme Star is Born, o kaip patys jūs apibūdintumėt, kas jūs per duetas ir kas jūs esate dviese? Na, aš geriau būčiau pirmas negu antras, nes Bradley Cooper jų kažkaip ten sunkiai baigėsi tam filme, jeigu aš gerai atsimenu. Taip, bet užtat kokias gražios dainas? Nežinau, jeigu taip paprastai, tai abu esam kūniečiai, aš dešinerankis, tu irgi lygtais. Dešinerankė, taip. Vandenis, tu. Avinas labai gerai sutarė, avinai su vandeniais. Taip va, tai kitko. Nuo to viskas ir prasidėjo. Aha. Turbūt, žvaigždės taip lėmė. Geras, o kaip, tai čia taip pragavosi, o kaip jeigu iš tiesų į detalės veltume, mes pradėtume prisiminti tą praeitį, kaip jūs susipažinot? Skambutis. Atsimenus, man paskambino, sako, labas, nori dainą padaryti, yra čia tokia idėja. Ir aš taip galvoju, nei, aš ten girdėjau tos dainos, nei ką, bet galvoju, nu gerai, davai, susitinkam. Susitinkam, parodė ir aš sakau, jo. Tai mes padarėm tą bendrą kūrinį ir kažkaip jisai sulaukė susidomėjimo ir tiesiog taip gaunasi, esu minėjęs ne kartą, kad viskas, prie ko Ugnė prisiliečia, būna man labai labai gražu ir kartais aš tiesiog neturiu kito pasirinkimo ir žmonės mus jau kartais laiko kaip duetą. Mhm. Ir taip ir yra kažkaip šiuo metu. Tiesiog duetas, jo. Taip. Jūs turite ne vieną kūrinį, jau net kokius 5-6, tai tikrai? Taip, jei tiksliau, tai manau, kad šitas yra naujausias, kurį pristatysime šiandieną, yra penktasis mūsų bendras kūrinys. Mhm. Taip, tai pirmieji buvo keli labai labai sėkmingi. Pirmiausia buvo Tu esi noriu daina, kuri tikrai beprotiškai sėkmingai iškeliavo ir po YouTube kanalą, ir ne, ir šiaip žmonių širdis nukeliavo labai labai tiesiai į širdį. Ir aš pastebėjau vieną tokį dalyką, kad Ugnė visuose vaizdo klipuose ji ypatingai įsijaučia kažkaip į tą emociją, dainos, nežinau, į savo matyt emociją išgyvena be filmuojant. Ar tai man labai įdomu yra, kaip tu pasiruoši patiems vaizdo klipams? Mhm. Ruoštis aš specialiai apart aprangos. Nesiruošiu. Ir galbūt tas išjautimas dainos filmavimo aikšteliai ten yra, ar kad ir kur mes ten filmuotume, jisai natūraliai ateina, nes tu, kai filmuojasi, kai to pačiu metu ir dainuoji kartu, tai nu, tu automatiškai išjauti tą dainą. Mhm. Aš nežinau, kažkaip niekada nesistengiu kažkaip performatyviai ar specialiai išjausti, nu tiesiog, kaip jaučiuosi, taip turbūt ir ištransliuoju, taip atrodo. Taip galbūt atrodo, kad labai įsijautus, bet nu, iš vidaus taip ir yra. O iš kelinto teiko gaunasi dažniausiai nufilmuoti tos klipus jums? Ar ten, žinokit, iš su kampų reikia paimti. Tai iš vienas kampas, kitas kampas, tai tų teikų būna nemažai po to, kad būtų medžiagos iš ko dėlio. Taigi tam būna 7% atsimeta 3% klipą. Šitą pamoką jau jinai išmokta ir su kuo tenka pabendrauti, tai jau geriau turėti daugiau medžiagos, tiek vaizdo, tiek nežinau, gal dainą kuriant, bet jau geriau turėti daugiau medžiagos negu per mažai. Bet vis tiek dėl tų emocijų, jos tikrai tokios tikros, kažkaip atrodo, kad visos dainos, visi kūriniai ir prasideda būtent nuo Ugnės tos emocijos. Ir atrodo, kaip žmogus gali taip visą laiką, ar ne, na, ar bandyti turėti galvoje tą emociją ar kaip, nes vis dėlto, na, čia kaip ir aktorystės yra talentas gaunasi, na, kai jau reikia daug kartų filmuoti, matyti, neišjausi taip natūraliai visko, ar ne?
Nu, net nežinau, manau, kad kai pasineri tą muziką ir kad ir kiek kartų nu, tau skambėtų, nu, nebent ten 100 kartų klausysi iš eilės, tai gal turi praras prasme. Bet kiek ten filmuojate, bet kokia atveju, manau, gali taip įsijausti tai įsigyventi. Ir, nu, nežinau, man kažkaip svarbiausia tiesiog pajausti tai, ką sakai. Galbūt ten tų žodžių priedainį nėra baisiai daug, kad aš čia baisiai kažką pasakyčiau. Bet kartais užtenka vieno žodžio, kad išreikštų jisai labai labai daug. O kaip jūs kūrėte tekstus, nes abu esate dainų kūrėjai ir abu esate atlikėjai. Kaip pasidalinat tom savo pareigomis? Tai procesas būna įvairus. Kartais aš parašau žodžius, kartais Ugnė, kartais aš sugalvoju melodiją, kartais Ugnė. Turim parašę kelias dainas, kurių dar nesam pabaigę ar išleidę. Tai tiesiog susitinkam, Ugnė skambina pianinu, galvojame kartu melodijas, žodžius. Tai pasidalinam tuo kūrybiniu procesu kartu. Mhm. Būnat kartu vienoje vietoje dažniausiai ar ne? Ar taip mėgstate atskirai, pavyzdžiui, jums ateina į galvą, ar ten Ugnė kažką brazina savo gitarą, nežinau tiksliai, kad moka groti. Ja, ar ten, ar Alekna sėdi namuose irgi ir taip susigalvoja, ir tada susiskambinat ir o, susibėgam, ar kaip tai vyksta? Aš dažniausiai sėdžiu bare, išgeriu stiklinę viskio ir paskambinu Ugniai. Nealkoholinio, aišku. Ir paskambinu Ugniai ir sakau, žiūrėk, darom taip ir taip, o jeigu rimtai, tai būna visaip. Būna visaip, būna kartu, būnam atskirai ir nėra vieno kažkokio tai šablono ar braižo sėkmės recepto, kai mes tai padarome. Tu esi noriu, mes nuo jos pradėjom, jūs irgi nuo jos pradėjote savo duetą, labai labai gražų. Ir jūs jau žinojote, kad toje dainoje užkoduota yra sėkmė, ar jums tai buvo tokia netruputį maloni staigmena, kad jums taip abiems pasisekė? Na, aš nepamenu, ar žinau, aš tiesiog žinau, kad paskambinau draugui ir sakau, kad senis, sakau, ši daina surinks ten milijoną, kažkiek, sakau, nežinau, per mėnesį, per du, per metus. Bet kad ten tiek surinks, tai tų skaičiukų, tai aš tikrai nežinau. Bet buvo labai įdomus momentas. Ta frazė buvo užrašuose kokius metus ar du. Tarp visų užrašų tiesiog jau tie žodžiai buvo parašyti. Tu esi nori. Ir jie dar tada man kažkaip ir nebuvo tas motyvas, prie kurio prisiriščiau kurdamas dainą. Ir tada, kai pamačiau savo paties prieš metus parašytus žodžius kažkur tarp užrašų, pagalvojau, šitie trys žodžiai gali būti dainos pavadinimas ir gali tai labai įdomiai nuskambėti. Nes buvo labai daug įvairių komentarų žmonių nuomonių, kad tai yra labai lietuviškai netaisyklingas dainos pavadinimas, bet hei, čia menas, tai taip. Yra kaip yra, mija. Ir angliškai žmonės dainuoja Lietuvoje, tai, taip. Tai žodžiu, viskas yra gerai. Jūs esat menininkai ir labai labai sėkmingi. O tu esi, Andriau, sakęs man prieš tai, anksčiau, prieš pirmą susitikimą, kad tau nelabai yra svarbu tie YouTube'o peržiūros, ar ne dėl to tu kuri. Mhm. Kaip yra, dėl ko tu labiausiai manai, kad kuri? Manau, aš esu kalbėjęs apie tai praeitą kartą, kad tai yra mano saviraiškos forma, tai yra man labai labai geras būdas pasakyti, ką aš vienu ar kitu metu gyvenime jaučiu. Ar tai būtų mano artimiausi žmonės, mano giminės, draugai, ar tai būtų mano klausytojų ratas. Ir vėlgi, jeigu tu sulauki daug palaikymo iš savo klausytojų, jeigu jie tau negali gero žodžio, palaikymo žodžio, tai tu kažkaip nori tęsti tai ir nenuvilti savo klausytojo ir duoti jiems medžiagą, kuo jie galėtų džiaugtis, ką jie galėtų vertinti, įvertinti ir tada jau viskas ne mano kontrolė, ką jie su tom dainom darys. Tai po Tu esi noriu dainos, buvo daina Laikyk ir Atidaviau viską. Irgi taip. Beprotiškai tokios jautros dainos ir ypatingai Atidaviau viską, turi vaizdo klipą su istorija, su vaidyba. Kaip jūs nusprendžiate, jau jūs kaip ir kartu duetas esate, ar ne, ir visada pateikiate naujienas su vaizdo klipais.
kuo jums yra tas vaizdas taip svarbu, Atrėja, tau pačiai asmeniškai? Man asmeniškai tai vaizdo klipas, bet kokiu atveju papildo dainą. Jisai gali galbūt labiau išreikšti tai, kad norėjai pasakyti muziką, gali tai vizualizuoti. Ir galbūt, aišku, aš suprantu, kad klausytojas, jisai galbūt vieną kartą pasižiūri tą klipą ir nu, su to viskas kaip ir baigta, nes galbūt toliau klauso tik tai dainą. Bet pačiam pirminiam įspūdžiui ir ištransliavimui žinutės, kurią tu nori pasakyti, tai manau, kad vaizdo klipas yra puikia priemonė tam. Aš tiesiog manau, kad vienas žmogus protingas yra pasakęs, kad kokia neįdomi turi būti tavo muzika, kad jei kurtų vaizdo klipus, tai aš manau, kad tie vaizdo klipai vieni žmonės myli ausimis, kiti žmonės myli akimis. Ir tas momentas, kad tu į kūrybinį procesą įtrauki dar daugiau žmonių, tarkim, kad groji su gyvo garso grupe, kad klipe yra aktoriai, kad yra jauni žmonės, fotografai, kurie yra tam tikrų sričių atstovai ir sukurti tą erdvę ar nišą ir jiem prisijungti prie kūrybinio proceso ir parodyti savo gerasias savybės, tai yra labai labai geras jausmas viduj ir tai tik, manau, pastiprina visą atgalinį ryšį to kūrinio. Žodžiu, stengiatės pataikyti į visus žmonės, ar ne? Į visokius ir to, kurie myli ir ausimis, ir akimis. Taip, kurie akimis myli. Tikriausiai ir taip. Na, o Ugne, tu pati prieš šį duetą, aš tave esu mačiusi tokiuose projektuose, kurie visiškai yra tarsi nesusiję su šia muzika, kurią dabar atlieki ir kuri. Tai tokia pop-roko, jeigu kad žiūrovai lengviau įsivaizduotų, tai maždaug Avril Lavigne toksai, ar ne? Daug plus minus. Stilius tiesiog galima sakyti ir taip, mes netgi ir parodysim, aišku, fone, kaip tai skambėjo, ne šiek tiek. Kokių video neužprivatinu dar į tave. Jau per vėlų. Pati taip perėjai na, į kitą visiškai stilių, kaip tai nutiko, papasakok? Manau, kad čia nutiko gyvenimas tiesiog. Tiesiog asmenybės augimas, manau, kaip žmogaus augimas. Turbūt nei vienas, nežinau, save lyginant prieš 10 metų, nu, nepasakysim, kad mes esame identiškos savęs versijos, va, tarkim, dabar. Tai lygiai tas pats įvyko ir tenai. Tuo metu paauglystėje galbūt... Nu, visi žinom, kad paauglystė dažniausiai nebūna pats emociškai lengviausias laiko tarpas, tos emocijos jos išjaučiamos itin intensyviai, tai ne vis laikas yra teigiamos. Todėl galbūt roko, pop-roko muzika nu, tokia maištingesnė ir jinai leidžia, na, kaip kokią terapiją, save ten paskesti ir išjausti tai, ką jauti. Nes man muzika yra kaip, nu, rimtai, kaip terapijos forma, okay? Tai turbūt... Man augant, iš paauglystės pereinant tą jauną suaugusio amžiaus tarpsnį, tiesiog mažiau galbūt intensyvių tokių neigiamų emocijų, turiu galbūt maištingumo ir augu aš, auga mano supratimas, asmenybė ir mano skonis. Bet kokiu atveju pop rokas jisai jo mano nostalgiją kelia ir ten mano širdis, na, ten pradėjau. Kokios muzikos tu pati klausydavais, pavyzdžiui, paauglystėje? Viskas tai viena reikšmiškai, aš apskritai buvau labai kategoriška muzikos stiliaus atžvilgiu. Man buvo poprokas, nu, tarpusime, rokas, ten visos tos atmainos, bet, nu, ne popsas, ne. Jo, ir čia labai gerai tas pasakymas, kad niekada nesaik niekada. Taip. Keičiasi požiūris, keičiasi tai, kas tau patinka, tai, ką tu mėgsti, kaip tu save nori išreikšti. Šiaip iš tiesų atrodo, kad visai neseniai ir įvyko tas pokytis, ar ne? Nes jūs su grupe ir dalyvavote nacionalinėje Eurovizijos atrankoje keletą kartų. Kodėl ten dalyvavot? Kodėl dalyvavom? Todėl, kad tikėjom tuo, ką darom. Tikėjom, kad galime tame konkurse išsiskirti būtent savo muzikos stiliu. Nes, kaip žinėjom, visą laiką Eurovizijos atrankose, tuose didžiosiose, visą laiką būna nu, įvairių tų stilių. Visą laiką kelios roko stiliaus dainos, tokios, galbūt, kas sakykime, nestandartinės. Tai mes tikėjom, kad mes galim būti vieni iš jų. Todėl mes ten ėjom.
Ir buvo laimėtojų netgi tokių įdomesnių, taip, ne tik pop muzika. Aišku, tai akivaizdžiai kažko pritrūko. Tai, bet iš esmės tuo metu mes tuo atikėjom. Bet tai aš įsiterpsiu galima, kas yra pop muzika, kada muzika tampa pop? Aš manau, kad visi žmonės turėtų tai suprasti, tie, kurie kūrė muziką ir tie, kurie jos klausosi. Pop muzika yra tai, kas yra populiaru, ar ne? Tai aš manau, kad tas pats rokas ar punk rokas, kad ir koks jis bebūtų, jis gali būti labai labai populiarus. Kažkada taip ir buvo, ar ne? Mes turėjom tuos laikus, kai visi klausėm Skater Boy, Avril Lavigne. Arba Rolling Stone labiau, arba Led Arba Green Day, arba Muse, ar kažko. Ir aš manau, kad bus dar to roko čia kažkada kažkur. Aha. O iš Ugnės? Bus dar roko? Kaip tu manai? Nežinau, manyčiau, kad jeigu ir bus, tai bandyti norėčiau adaptuoti kažkaip, integruoti visą tai, ką anksčiau darau, su to, ką darau dabar. Tai apskritai mėgstu eksperimentuoti su muzika, tai manau, kad... Gal grinai to pačio, kas buvo, nebus, nes būtų neįdomu kartoti, bet kažko naujo, kas turi kažkokio prieskonio tokio, tai manau tikrai gali būti ateitim. O kai jūs įsiskyrėte su grupe jau, ar ne, ar dar teko koncertuoti kažkaip, ar grupė neįsižeidė, kaip tai vyko viskas, nes aš įsivaizduoju, kad jūs ir turėjote ir koncertų, ir festivaliuose grojote, mačiau, tai... Tiesą pasakius, tai su pusė tos grupės mes iki šiol dar kartu ir grojom ir dabar kaip tik... bus ta dalis grupės ir mūsų koncertuose. Tai tikrai ryšį palaikom, esam draugai. Kiti žmonės iš grupės, jie galbūt save matė kitokiam stilyje ir jie tenai būtent nuėjo, bet aš manau, kad žmonės tai ir turi daryti, turi ten, kur jų širdis jos veda. Ta prasme, nereikia prisirišti prie kažko tik tai dėl, nežinau, tik tai tam, kad išsaugot kažką, kur nelabai jautiesi, kad esi ten, kur turi būti. Čia kaip ir su santykiais kokiais, ar ne? Taip, ar su bet kuo kitu gyvenime. Reikia svarbiausia... džiaugtis tuo, kas buvo labai smagu, reikia prisiminti tos gerus prisiminimus, bet nereikia savęs kankinti ir vers būti ten, kur nenori. Taip. Iš tiesų, ką jau turi Otrėja, tai turi nuostabų balsą, tikrai labai įspūdinga ir manau, kad kai tu turi tokį balsą ir tokias galimybės, tokius duomenis, tai tada jau irgi nebelabai ir svarbu, kokį tu stilių dainuosi, ką kursi, tai manau, kad mes dar ateity daug ko iš tavęs irgi išgirsim naujo. Na, o tu dar, kaip minėjau, prieš tai brazdinį gitarą, dar vis tebe groja ar ne labai? Kaip tenka? Aš groju, aš kurdama groju, tiek pianinu, tiek gitarą, dabar kažkaip koncertuose nėra to poreikio tai daryti, bet groti groju. O Andriau, tu moki kokiu instrumentu groti? Ne, Andrius nemoka groti instrumentais. Andrius groja mintimis, Andrius tiesiog pasitelkia... minčių lietų, laisvė minčių ir tada prisijungia prie tų žmonių, kurie moka, ką moka daryti geriausiai. O čia yra stipru labai. Kitas kūrinys jūsų, kuris išėjo prieš pusę metų ir kurio vaizdo klipe dalyvavo 3 kart pasaulio čempionas, Lietuvos talentų nugalėtojas Edgaras Kerpė. Tai jau buvote ne 2 video klipe, bet 3. Daina vadinasi Bėk. Ir tai yra labai kitokios stilius, netgi sakyčiau, tokia piktesnė ir tiek savo tematika, visa tiek dainų tekstų, tiek ir muzika, daina. Bė, kas sukūrė šią dainą? Tai mes ją sukūrėme kartu su Donatu Tamašausku. Donatas kūrė muziką, aš tekstą ir tada pakvietėme Ugnę prisijungti prie tos dainos. Ir taip, jinai yra tamsesnė, galima pavadinti ją piktesnė. Tiesiog norėjusi pabandyti kažką kitokio, paeksperimentuoti pačiam, sau. Ir manau, kad labai labai tai gerai gavosi. Aišku, galbūt ne man tai vertinti, bet... Jeigu taip atvirai kalbėt, tai dar ten nėra pikčiausia ir tamsiausia mano pusė. Aš dar ten labai labai užgniaužęs viską iš tikrųjų, jeigu turi. Tai va. Tu ten labai daug dainuoji, ne tik rapuoji, bet tokia ir dainavimas, sakyčiau, toks yra jau apie tą visuomenę, apie tamsią visuomenės pusę. Galima taip interpretuoti tekstą, bet vėlgi kiekvienas, manau, klausytojas kaip visada, pateik savo interpretacijų, nes tu kaip sako, kūrinys gimsta 2 kartus, vieną kartą, kai tu jį parašai ir išleidi, kitą kartą, kai žiūrovas jį pamato, išgirsta ir įvertina, jo galvoje jis gimsta. Tai va, tai manau, kad ten kartais ne visi net supranta, ką aš norėjau pasakyti ir ne visiems iš tikrųjų netrūpi, bet tai bent jau aš žinau, ką aš norėjau pasakyti. Kaip sako, prasmės yra tiek, kiek jos yra tavy, tai vat, mano draugo labai gražų žodžiai, kad ta žmogus, kuris tapė paveikslą, tik jisai turbūt žino,
ką jis ten jautė tapydamas tą paveikslą, tai va. Tiesa, nes ir su Algiu Kriščiūnu esu bendravusi ir jis ir pasakė, sako, mano klientai, tie žmonės, kurie nusipirkė, yra mano kūrinius, jie išvelgia ten daug daugiau kartais, negu aš pats išvelgiau tuose savo darbuose. Tai pasižiūrėkim gerai, jūsų kūrinio bėk, nes labai spūdingas, labai efektingas, mes turim tai pamatyti. Sveiki sugrįžę. Čia mes sėdime ir bendraujame su Andriumi Aleknavičiumi Alekna ir su Ugne Otrėja. Sveiki dar kartą. Sveiki. Ką tik matėme jūsų kūrinį bėk, vaizdo klipą ir dainos. Pasiklausėme, tai yra daug piktesnis stilius. Ar ateity daugiau tokio stiliaus kūrinių sulauksim? Andrius sakė, kad dar čia ir ne pati pikčiausia, tamsiausia jo pusė buvo. Aš manau, kad kažko sulauksim, nes tarkim daina, kurią pristatysime šiandieną naujausią, atsiprašau pavadinimu, tai jinai man turi tokį, gal nesakau, roko prieskonį, nes rokeriai turbūt sakytų, eik, tu čia skysta, čia nerokas. Bet tokio lengvo prieskonio tikrai turi, net nežinau, toks vaibas tokio garage bando ir man tai tikrai nėra blogai, man tai net teikia kažkokį tai džiugiasi, aš džiaugiuosi to, ką mes darėme, kaip mes kūrėme tą dainą ir filmavome klipą, o kažkas panašaus piktesnio, tamsesnio, manau, kad tikrai turėtų ateity būti. Nes reikia visokių dainų, ne tik, man kažkaip taip gaunasi, aš tiesiog toks gal, jeigu atvirai, depresuotas vyrukas su depresuota muzika. Ir manau, kad reikia ir bengerių, tai, bet kažkaip taip gaunasi, kad galų gale, nesakau, kad čia ne bengeriai, bet gaunasi tokia
rami muzika apie tiesiog apie gyvenimą. O tą pyktį aš visada kažkaip pasilieku sau, netransliuoju to viešai, nes manau, kad ką pasakysi, tas ir pasiliks po tavęs. Mhm. Tai pas mus ir taip daug labai pykčio, neapykantos, patyčių, pavydo pasaulyje. Tai kad ir kaip bebūtų, aš viską tai pasilieku sau ir nenoriu to skleisti kitiems. Ir ištransliuoji žiūrovams, klausytojams tik tai grožį, gražią muziką. Na, bent stengiuosi tai daryti. Aš kartais net blogas emocijas kažkokias, ar ne, stengiuosi paversti kažkaip apsukti, kad jos taptų kažkuo gražiu. Kaip sako mano draugas, jeigu bent kiekvienas žmogus pasavęs paliktų bent vieną kvadratinį metrą sutvarkytą pasaulyje, gėlyčių, jeigu kiekvienas tai padarytų, tai būtų daug gražiau, aš manau. Tai O kaip tu galėtum patiems žiūrovams, kurie mus žiūri, rekomenduoti, galbūt patarti, kaip tai padaryti, nes kartais tikrai yra labai sunku, būna labai tokių tamsių momentų gyvenime, ar ne, ir tų emocijų labai daug tamsių. Kaip padaryti, kaip išvelgti visur šviesos? Tai visų pirma, labai lengva patarti kitiems. Aš pastebėjau, žmonės labai mėgsta patarti kitiems, bet visų pirma, nebijoti jausti atvirai, garsiai, kaip ši laida vadinasi. Ir kad ir koks yra jausmas, emocija, ar tai yra džiugesys, ar tai yra skausmas, ar tai yra, kaip sakau, vienas tikriausių dalykų, kas yra žmoguje, kas yra integruota, duota. Tai tarkim, aš manau, kad yra juokas ir ašaros, nes tu kūdikio neišmokinsi, kaip juoktis, kaip tai turi skambėti. Tu, jeigu jisai, tarkim, irzlus, ar jam šalta, tai jisai gali skleisti savo akies ašarą. Manau, kad tai yra labai tikra. Tai manau, kad to nereikia užgniaužti savyje, reikia viską paleisti, kad tai yra ir nelabai malonės emocijos. Koks buvo klausimas, aš pamiršau? Patarimo prašiau, ką daryti. Patarimo, ką daryti. Ką daryti, jeigu jau labai sunku išvelgti tą šviesą, tą gėrį, ar ne, ir apsistatyti aplink save tų gėlių ir grožį. Nežinau, tai tada nusidažyti nagus juodai ir tiesiog nežinau, viskas. Išrauti piktžalės. Ja, išrauti piktžalės į savęs, iš kitų, išsimti tuos vinis, kuriuos keliai kitiems, arba kažkas į tave prikalė, nebijot grįžti į tą, kaip man yra tekę girdėti į tą tamsų kambariuką, nuo ko tai prasidėjo, atsigręžti į patį save ir kartais mes galime būti atspindys kitų žmonių akise, kaip veidrodis, tad pasakyti gerą žodį, kažkam paskambinti, atsiprašyti vėlgi, ar ne, kartais. Tai tą smulkmeną gali duoti žmogui labai daug, kažkoks komplimentas ar palaikymas ar geras žodis, tai nebijoti patiems to skleisti ir manau, kad vėlgi yra ta taisyklė elgtis su žmonėm taip, kaip norėtum, kad jie su tai elgtųsi. Kartais ši taisyklė negalioja, tu gali būti labai geras, labai mandagus, labai profesionalus ir kartais atgal gausi, nežinau, spjūvį veidą, bet tiesiog reikia stengtis būti geriausia savo versija, nes niekada nežinai, kada tai atsigręš. Tai va. Labai gerai, tu iš pat pradžių jau patarėjai. Pasakai, kad svarbiausia yra nebijoti to jaust, ar ne? Kaip taip yra. Tai kalbant apie atsiprašymus. Daina jūsų naujausia, premjerinė, vadinasi Atsiprašau. Tai kas čia, ko ir kodėl atsiprašo? Tai nėra kažkokio vieno konkretaus asmens, kurio mes atsiprašome. Tai vėlgi visada paliekame vietos interpretacijai. Pati daina man yra gana artima, nes kartu su Dangiru parašėme žodžius. Aš parašiau savo partus, jisai priedainį ir buvo ten keli vokalistai, bet vėlgi Ugnė taip suskambėjo, kad mes neturėjome kitų pasirinkimų ir tai buvo geriausia, kas tai galėjo būti. Ir atsiprašome viso pasaulio. Tiesiog už dalykus, dėl kurių kartais būna labai liūdna, už tos dalykus, kurių negalime kontroliuoti. Ir manau, kad kiekvienas žmogus šią dainą gali panaudoti kaip priminimą, kad tas žodis. Aš pastebėjau, mes kažkaip kalbėjom, kad mes pradėjom daugiau paklausė tos dainos, kurią patys sukūrėm ir žmonės aplinkoj draugai, kažkaip pradėjom tą žodį dažniau girdėti. Atsiprašau, Andriu, čia išpyliau vandenį ant sofos ar kažką. Pati pradėjau sakyti dažniau atsiprašau. Ir taip visiškai netyčia. Tai va, turiu tokį poveikį šitą dainą. O manot, kad yra per mažai tų atsiprašymų, kad žmonės per mažai, sakykime, ir jūsų aplinkoje, jūsų pačių patirties, ar žmonės per retai sako atsiprašau, ar ten, pavyzdžiui, tokius žodžius, kaip ten myliu tave, tuos tokius auksinius žodžius, kurių kartais labai labai kiekvienam iš mūsų reikia. Kaip manai, per retai, per dažnai? Nežinau, kaip su myliu, kartais jisai būna nuvalkotas, kiek dažnai kartuojam, bet su atsiprašau, tai
Nežinau, kartais galbūt mes ir patys jaučiamės per daug išdidus ar per daug nesaugus ir negalime ištarti to, atsiprašau, nes iš tikrųjų reikia labai daug stiprybės savo viduj turėti, kad sugebėtum susimažinti iki tokio mastelio ir atsiprašyti. Tai man atrodo, kad atsiprašau niekada nebus per daug. Nebent jis yra nenuoširdus. Tada jo gali būti ir kartais žmonės labai viską greitai pamiršta. Mhm. Apskritai, mes vieną dieną kalbam apie vieną temą, už kitų kelių dienų mes turime jau kitas karštas naujienas ir mes kartais pamirštam, ką mes patys pasakėm, padarėm, kaip mes pasielgėm ir ne visiems rūpi iš tikrųjų net jo paties veiksmai. Jisai gal net negalvoja, kaip jo veiksmai ir žodžiai gali paveikti kitą žmogų. Tai tiesiog manau, kad... Vėl pamiršau apie kažką. Kad norėtis vis dėlto, ar ne? Kartais, kad žmonės atsiprašytų, ar ne, kažkaip tai... Jo, nepriverstinai, bet tiesiog tikrumo, atvirumo. Mhm. Tai va. Taip. Jūs minėjot, kad turite ir daugiau dainų, ar ne, kurių negirdėjo mes dar. Ar gali būti taip, kad ateity išleisite bendrą albumą? Mes nemąstėm apie tai, bet aš nežinau, ar aš iš viso išleisiu kada nors albumą, ar solo, ar bendrą, bet va, jau turim 5 dainas, tai gal ir išleisim, bet kad bus dainų dar kartu, tai tikrai, nes tiesiog mes labai arti vienas kito gyvenam. Ai, tik dėl to. Labai patogu. Jo, mes kaimynai. Jis patogu. O kur visas darbas vyksta? Kaune. Ne, studijoje, ar ne, kažkokia gera? Studijose, svetainėse, visur. Parke. Viskas, aišku. O šiaip, jeigu taip atvirai, ką jūs galėtumėt viens apie kitą pasakyti? Dabar jau čia ta akimirka atėjo, kai gal galite kažką ar gražaus, ar kažką nebūtinai gražaus. Pasakyti, kaip jums dirbasi vienam su kitu, kaip jaučiatės bendradarbiaudami? Kuris pradėsim? Aš tai gerai jaučiuosi, aš visada... Žmonės manęs klausia, tai tu dabar su tą mergaitė, ar ne, jūs kartu, tai jūs kartu koncertuojat, sakau, taip mes kartu, tai jūs dabar kartu dainas kuriat, taip mes kartu. Ir aš visiems sakau, kad Ugnė yra labai mano nuomonė perspektyviai, profesionaliai atlikėja ir tiesiog man su ją ramiau, aš žinau, kad man jos reikia šalia scenoje, nes aš tada pasitikiu, kad viskas bus gerai, jeigu taip trumpai. Šiaip mes abu tokie, kaip čia pasakyti? Paranoikai, jo, nes jeigu kažkas ne taip, aš galvau, kad aš jau labai toks kažkas, ar čia taip turi būti, bet Ugnė irgi tokia, o ką mes darysim ten, o kaip čia bus, o čia turi būti tas garsas lėktuve. Ir tave tai ramina, sakai. Ne, manęs neramina, bet tiesiog mes vienas kito gal papildom paranoją, nežinau. Suprantat vienas kitą tiesiog, ar ne? Suprantat, kodėl vadinasi vienas jaučias taip, kitas jaučiasi panašiai, vadinasi viskas aišku. Jo, vienas kitą galim suprasti, nes abudu tiek pat paranoiškiai. Nežinau, aš kažkaip irgi norėjau pasakyti, kad Sandrium kažkaip, nežinau, saugiai jaučiuosi tam visam muzikos procese. Man apskritai labai patinka jo mintis, kaip jisai mato tą muziką, kaip jisai kūrė jo tekstai. Tai tiesiog gera dirbti su žmogum ir... Būtent dėl to ir... Nemeluok, sakyk atvirai čia dabar. Gali dabar jau gali, žinok, viską. Ne, viskas gerai, labai smagu tikrai girdėti ir labai smagu matyti jūs čia tokius profesionalius sėdinčius Delfi studijoje. Ir mes, aišku, būtinai pasižiūrėsime jūsų naujausią vaizdo klipą. Tik dar pakalbėkime apie koncertus. Nes visai netrukus, ar ne, jau ir rugpjūčio pabaigoje sulauksim koncerto. Tai papasakokit, kas laukia jūsų dabar ir jūsų klausytojų. Taip, tai... Laukia koncertai. Taip. Kaune, sostinė, Vilniuje. Kaune turėsime koncertą rugpjūčio 29 dieną, Atfarm kamelėje. Vilniuje rugsėjo 19 vasaros terasoj. Tai labai laukiu aš, labai laukia Ugnė, labai laukia mūsų grupės nariai, labai laukia mūsų dainos, kurios tiesiog nori būti išgirstos žmonių, atliekamos gyvai kartu su grupės nariais. O mes labai laukiam žmonių, kurie ateis į mūsų koncertus, taip. Tai rugpjūčio 29, ar Kaunas, ne? Kaunas. Taip. Ir bus Vilniuje, taip pat rugsėjo mėnesį. 19, taip, rugsėjo 19, taip. Taip, tai būtinai, būtinai dalyvaukim, spauskim dabar jau, ar ne, going, ne interested, o going, nes tiesiog negalim to praleisti. Ir neaišku, kada mes vėliau išgirsim tą gyvą jūsų muziką. Tai, na, jei neuždraus minčių, jausmų, tai išgirsit. Jei uždraus... Tai
kurį laiką neišgirsit. Tiesiog viskas taip paprastai. Bet o kas su jumis dar gros? Jūs turėsite gyvą bandą, ar ne? Taip, taip. Gros būgnininkas ir gitaristas. Taip. Tai iš tikrųjų tos dainos, nenori, nuskambės šiek tiek kitaip, bet neprasčiau. Tai žodžiu, bet jo, manau, kad bus tikrai geras renginys, gerai praleisim visą laiką. Labai iš tikrųjų, bent jau aš asmeniškai pasilgau to ryšio su klausytojais ir kai tu stovi sceną ir kartu su jais dainuoji, atrodo, nori sušokti tuos žmonės ir kartu ten su jais tūsin šokti ir dainuoti. Tai labai labai laukiu iš tikrųjų būtent to. O kaip jūs elgiatės po koncertų? Man labai įdomu, vis dėlto ir šiek tiek kitos užkulisius nueite. Nes namo, nes būna pavargus. Nes po koncertų... Skambinu greitai. Jo, kad greičiau spaudimą matuotų. Yra buvę. 28 metų pirmą kartą įsikvečiu į namus, bet ne apie tai. Tai nežinau, aš tai nulipu nuo scenos ir galvoju, čia gerai buvo, čia kaip buvo, čia... Man labai svarbu kažkaip peržiūrėti tą medžiagą, kas buvo filmuota, kaip tai skambėjo. Tiesiog man rūpi, kaip tas koncertas praėjo ir kai tu esi ten, tu nelabai turi laiko analizuoti, ar čia gerai buvo, ar čia mes taip, anaip, kaip repetavom. O po to kažkaip man įdomu pasižiūrėti, kaip ten viskas skambėjo. Toks perfekcionistiškas, kaip visada, Andrius. Išanalizuoti viską, aš irgi ties to perfekcionistišką ganėtinai. Tai mes abudu sėdim, žiūrim, klausom, ar tikrai viskas ten gerai, ar ten su garsinimu viskas gerai. Na, po to paklausom, nusiraminam, viskas buvo gerai, tai ir patenkinti. O šiaip jums koncerto metu nėra taip, kad viską nublaškia, viskas, kas svarbiausia, tai yra ta emocija tada jau, nes tie tos repeticijos, viskas jau atidirbta, tai jau kaip ir natūraliai tikriausiai ir ne, o jums tada nesvarbiau kažkaip emociją ištransliuoti ir kad netgi atrodo gal klaidų padarot, bet vis dėlto ar nebūna pas jūs tikriausiai klaidų, bet jeigu ir būna, pavyzdžiui, ar nebūna svarbiau, kad ta emocija buvo gera, kad ir ta klaida ar kažkokie dalykai, žmonės gyvių nepastebi beveik. Aš, pavyzdžiui, asmeniškai aš net nepastebiu, kaip tas koncertas praeina, nes tu tiek įsisuki ir po to supranti, kad čia kaip prieš paskutinę dainą ir tu nenori, kad tai baigtųsi. O tų klaidų, tai aš manau, kad kiekvienas žmogus jos daro ir nereikia norėti būti tobulėm, nes čia yra liga, kuri ėda iš vidaus, norėtų būti tobulam. Tobulų nėra. Tas emocijos nesuprantu kartais, kaip ir Ugnė sako, nėra laiko tą emociją, kaip ją apmastyti. Esu gavęs kritikos, kad mažai judu scenai. Iš vieno žmogaus, iš kito. Man atrodo, aš judu pakankamai. Tiesiog aš jam visada sakau, kad mano muzika nėra tokia, kaip, tarkim, kaip pavyzdys, draugo bei saulo, kur ten jisai unhauso visas įsitaško. Tai tiesiog kažkaip aš nemastau, ką tu ten darai, tiesiog darai taip, kaip iš tikrųjų darytum vienas savo kambarį, kaip niekas nemato. Tai kaip tau atrodo teisingiausia. Čia yra svarbiausia. Tai nerepetuojame kažkokių choreografijų niekada, neturim šokio trenerio nieko. O gal per koncertus pamatysim ir kažką Edgarą, kuris šoko pas jūs, ar kažkokis kitus? Tai Edgaras turi kur šok, taigi jisai ten šoka pas jūs. Bet šiaip aš labai džiaugiuosi, kad Edgaras sutiko būti toje dainoje tame klipe, nes jisai yra mano nuomonė labai talentingas vaikinas. Čia galima angliškai kalbėti. Galiu pasakyti, čia kalba jau žiūri jaunimas. Tiesiog sik viską, ką jisai daro. Ir aš labai džiaugiuosi, kad jisai iš viso sutiko, nes aš jam pasiūliau. Ir galvoju, wow, mano klipė bus talentingiausias Lietuvos šokėjas. Tai man labai didžiulė garbė, kad jisai dirbo kartu su manimi. Ačiū, Edgarai. Aš atsimenu, kai mes filmavom ir aš mačiau per tą ekranėlį. Nu, jisai šoko ir matys per ekranėlį, ką filmuoja. Tai aš galvoju, kad ten buvo sugreitinta, bet ten buvo normalus greitis, viskas normaliai. Ant tiek žmogus talentingas, labai tikrai. Tai žodžiu, kas dar norit kartą pamatyti tą vaizdo klipą ir kaip atrodė Edgaras, tai pasižiūrėkite, bėk iškart po mūsų laidos, o dabar jau laikas jūsų naujausiam kūriniui, atsiprašau. O aš jums labai dėkoju, kad buvote. Atsiprašau, jeigu kas buvo ne taip. Viskas buvo puiku. Ir tikrai labai smagu matyti jūs čia abu kartu, ne po vieną. Iki kito pasimatymo. Iki. Su jumis irgi jau noriu atsisveikinti, tik jūs niekur aišku nepabėkite. Pasižiūrėkite naujausią kūrinį Alekna ir Odrėja. Atsiprašau. Linkiu gražaus saulėto savaitgalio. Iki kito karto. Visada išklausomas, svetimi balsai, mintys per dažnai užvaldomos, žinau suklydo, pas
pasidavęs įdom, ei. Ir pasiklydau, aš tarp pykčio ir pavydo, ei. Atsiprašau, kad neleidau tau manimi didžiuotis už žodžius piktus, kuriuos reikėjau kaip beprotis, kad savęs nemylėjau, kad tavęs negirdėjau, kad nebuvau šalia, kai tau labiausiai to reikėjo. Atsiprašau, svajonės, mano šešias klaidas, mano naktis palatai ir žaizdos, kai lyja pažadais, nepadeda vaistai, meldžiuosi per vėlai, kur vieniši namai, mano mintys geriausi mano draugai, aš ta žmogus, kurio tu nepažinai, sakai, kad bus gerai, paleis mane lengvai, kai mano ranką laikai, man skauda, ar žinai. Atsiprašau, atleido. Kada nors dar sugis, nes tu...